Sveiki, parodos 2020-ieji lankytojai, žiūrovai. Sveiki arba sugrįžę, arba naujai prisijungę, šviežiai prisijungę prie žaliojo kanalo. Ir mes tęsime savo pranešimų ciklą. Ir šiandien, dabar, šią valandą, kalbinsime Margaritą Raklovič, Vilniaus Antakalnio progimnazijos mokytoją, kuri šnekės visai įdomia tema. Cituoju temos pavadinimą: kai medicina buvo girnomis, tapau trapiu vaiko prieglobščiu. Margarita, kas slypi už šio pranešimo temos? Slypi skausmas, daug ašarų ir didžiulė problema, kurią norėčiau išspręsti, pradėti spręsti. Alas jūsų, eteris jūsų, Margarita, sėkmės. Ačiū, dėkoju visiems susirinkusiems, sveiki visi. Pavadinimas, kaip pasakė kolega, labai intriguojantis, bet nežinau, kaip pavadinti šią prezentaciją, kaip įvardyti šią mano problemą, su kuria susidūriau ir su kuria susiduria daugelis tėvų Lietuvoje. Papasakosiu, nuo ko prasidėjo, žinoma, papasakosiu, kokia tai yra problema, su kuo susidūriau aš ir mano sūnus, ką išgyvenau, kai mano vaikas buvo tyriamas, apie ką kalbėjau su daktarais, kokius jausmus patiria kiti tėvai, kovodami su medicina ir su žiauriamis, šiurpiamis diagnozėmis. Ir pabandysiu papasakoti mano tiesos ieškojimo kelią. Pradžia buvo tokia: 2016 metais man gimė sūnus. Pavadinau jį Matvėjus. Jis augo nuostabus, aktyvus, sveikas, vystėsi to lygiai, taip kaip turi būti. 17 metais gimė jo sesė. Vaikui sustojo raida. Tiksliau, netgi nesustojo, o tiesiog žinių bagažas nustojo aukti. Psichologai jau vėliau, jau po visų tyrimų, aiškino, kad tai buvo tiesiog vaiko pavydas jaunesnėje sesutėje. Ir tai, kad jis nustojo kalbėti, nustojo plėsti savo žodyną, tai buvo tiesiog normalus reiškinys, bet visgi mes nuėjome į raidos centrą pas logopedą. Prieš logopedą patekome pas neurologą. Per pirmas 5 minutes išgirdome diagnozę, kad vaikas yra autistas. Baisus žodžiai, smūgis į širdį, į galvą, į motinos sielą. Negalėjau tuo patikėti, nesutikau, bet žodžiai buvo tokie. Pirmas tyrimas, kurį atliko su sūnumi, buvo kaladėlių dėliojimas. Vaikui davė 6 kaladėlės, 5 kubelius, jis sudėjo juos į liniją ir pasakė: mama, tu. Nu, turi momenį jo kalba, kad mama, žiūrėk, tai traukinukas. Daktarė jau kažką užsirašė. Kita, kai sūnaus paprašiau padaryti ką nors dar, o sukurti iš tų kaladėlių ir kubelių, jis sustatė, būdamas 2 metų ir 3 mėnesių, bokštą. Ir pasakė, kadangi mes esam rusakalbiai, mama, banė. Nu, mažas vaikas, mama, bašnė, mama, bokštas. Ir daktarė, kaip kirviu per galvą: tai va, jūsų vaikelis yra autistas, nes pirmas požymis autizmo yra reikiavimas. Taip vyko mūsų tyrimas, mano vaiko tyrimas. Kitą dieną, atėjus į kineziterapijos pamokas, buvo paskirta kineziterapija, ergoterapija, logopedija ir psichologas. Tai atėjome pas kineziterapeutą, vaikas žaidė koridoriuje, linksminosi, buvo paprašyta elgtis tyliau. Pasakiau vaikui, kad eisime žaisti, palauk 5 minutes ir tuoj eisime kabinetą žaisti. Kas įvyko toliau? Išeina daktarė ir aprėkia mane: kodėl jūs apgaudinėjat vaiką, jūs jį nustatot neteisingai, jūsų vaikas tuoj nusistatys, kad jis žais, o nedirbs, mes čia dirbam. Išsigandau aš, išsiganda mano sūnus, jis norėjo eiti namo. Kadangi namo nenuėjome, jis apsiverkė. Tas apsiverkimas buvo išaiškintas man, kad tai yra neadekvatus elgesys, kad vaikas yra per jautrus ir čia dar vienas autizmo požymis.
Taip vyko visos keturios, visi keturi mūsų tyrimo mėnesiai. Kiekvieną dieną ateidama bandžiau įrodyti, kad autizmo mes neturime. Atlikdavome namuose tuos pačius pratimus, kuriuos duodavo raidos centre. Ta filmuodavau, sūnus puikiai tvarkėsi, tiesiog žinoma, su juo reikėjo švelniau kalbėti. Ko to švelnumo, empatijos pasigedame tuose kursuose, tuose pamokėlėse. Bet daktarė atsakydavo, kad tai nesiskaito, tai, kad jis namuose atlieka tas užduotis, tai yra komforto zona, o jis turi dirbti ir mokykloje, juk jis eis į mokyklą, jis nepritaps, jis neklausys mokytojų ir turės didelių problemų ir negalės mokytis mokykloje ir turės eiti į spec kažkokią tai mokyklą, spec darželį. Mano jausmai, sužinant, kad mano vaikas yra netoks kaip visi, jis buvo vadinamas išskirtiniu, ypatingu, kitokiu. Čia pradžioje taip jis buvo vadinamas, vėliau buvo tiesiai sakoma, kad jis yra didžiulių poreikių vaikas, spec poreikių vaikas, jau gale, paskutinėmis dienomis buvo tiesiai šviesiai man sakoma, kad jis yra autistas. Kodėl kalbu šią temą, nes kalbėjau ir tuo metu, tyrimo metu, tų keturių mėnesių metu su skirtingais tėveliais, ir kurie tikrai tą patį buvo patyrę. Daug tokių tėvų esu sutikus, kurių vaikai išaugo, beje, mano vaikas irgi išaugo. Mes kreipiamės į kitus daktarus, ieškojame atsakymų, kreipiamės į psichologinę pedagoginę tarnybą. Beje, psichologinėje pedagoginėje tarnyboje nesuprato, kodėl mes atėjome, kai tyrė mano vaiką. Po tų keturių mėnesių PPT tarnybos darbuotoja paklausė, mamytė, tai jisgi žiūri į akis, kodėl čia parašyta, kad jis nežiūri į akis ir taip toliau. Daug ašarų, daug skausmo, kreipiamės į vaikų psichiatrą, į vaikų psichologą. Gavome vieną atsakymą, kreipkitės po metų, vėlgi į raidos centrą ir darykite pervertinimą. Per tuos metus negalime nieko pakeisti. Išgyvenau visas penkias skausmo stadijas. Buvo nerimas, kasgi bus su mano vaiku, kaipgi man gyventi ir kągi man daryti, kaip jam padėti. Buvo pyktis. Pyktis ne dėl to, kad vaikas yra nenormalus arba už ką man jis toks, o pyktis dėl to, kad aš suprantu, jog jis yra sveikas, bet vyksta kažkokia netiesa. Savo jausmus galėčiau apibūdinti kaip Albero Camus svetimo kūrinių, kai tave kaltina tuo, ko tu nepadarėjai, o tiksliau tave kaltina, tavo vaiką kaltina tuo, ko jis nepadarė, kuo jis nėra. Buvo darybos su Dievu, su visata, aš meldžiausi ir darėjausi pati su savim, kad aš galėsiu jį ištraukti iš to diagnozės liūno. Pati savo žadėjau, kad aš tai padarysiu, kad aš turiu būti stipri. Visgi atėjo depresija. Nesusitvarkiau, patikėjau, kad jis yra nenormalus, nesveikas, kaip man buvo sakyta, ir susitaikiau. Visus metus lankėmės pas logopedus, skyrėme labai daug dėmesio psichologijai, ergoterapijai, pati save tobulinau tuo klausimu. Stengiausi padėti, miklinti jo pirštukus, miklinti kalbą, smegenis ir atsirado viltis. Atėjome į privačią kliniką tam pačiam pervertinimui, nes tai buvo parašyta dokumentuose, toks buvo reikalavimas, ir psichologė privačioje tarnyboje, privačioje poliklinikoje pasakė, kad jokių požymių mano vaikas neturi. Skaitydama mano atneštą išrašą, jis stebėjosi, kokie žodžiai yra parašyti mano vaikui. Dabar mano sūnui yra 4 metai 3 mėnesiai, praėjo 2 metai. Iki gruodžio 31 mano vaikas turi invalidumą. Ar turiu jėgų ieškoti tiesos? Tai vat aš radau tų jėgų. Psichologė, norėčiau paminėti jos vardą, Gintarė Jonutienė, empatiškai, ramiai kalbėjo su vaiku.
Ji klausė jo, užduodavo klausimus atsisėdusi į vieną lygį su juo, pasišnekėdavo, paklausdavo, kaip jam sekasi. Ir nebuvo to, kaip sakoma, smūgio, kai vaikas ateina, prašo žaislą, o jam to žaislo neduoda. Jeigu vaikas apsiverkia, ji palaikydavo jį, pasakydavo, kad jaučia jo emocijas, supranta jo emocijas, vyko normalus bendravimas su vaiku. Čia galite matyti mano vaiko piešinius paskutinius. Taip, jis iki šiol pagal medicinos duomenis jis skaitomas invalidu, stiprus spec poreikiai, gilus spec poreikiai, kaip minėjau, iki gruodžio 31, bet praeitais metais, irgi gruodžio mėnesį, autizmo diagnozė buvo pakeista tiesiog emociniu jautrumu. Tai vat mano tiesiog jautrus vaikas, kuris bijo riksmo, bijo kažkokio griežto draudimo, su kuriuo reikia tiesiog šnekėti kaip su lygiu, pagarbiai piešia tokius piešinius. Bet pagal raidos centro duomenis jis yra autistas. Autistas piešia drakoniuką, piešia džipą, piešia švyturį su jūra. Tokie yra duomenys raidos centro, tokia yra tiesa. Todėl atjaučia, kad pasakyti, kad nereikia nusivilti, nereikia prarasti jėgų, vilties ir siūlau neišgyventi tų 5 skausmo stadijų. Nepasiduoti nerimui, nepasiduoti depresijai, galbūt turėti pykti, nes jis varo mus veikti toliau, dirbti su savim ir savo vaiku. Tai toks būtų mūsų ir mano ir mano sūnaus kelias. Jūsų klausimai. Ar yra klausimų? Ačiū, Margarita. Vien faktas, jog šiandien ir apskritai, ne tik šiandien, bet juo labiau šiandien prieš auditoriją tiesioginėme eteryje randate jėgų ir noro kalbėti tokiamis temomis garsiai. Vien tai yra verta ne tik besąlygiškos pagarbos, bet ir besąlygiškos padėkos. Mano klausimas būtų toks, kadangi negaliu 100% susigretinti su situacija, tačiau iš savo patirties ir greičiausiai iš visų žiūrovų, lankytojų ir šiaip apskritai visų asmenų, kurie ir salėje yra čia, iš patirties galime tikrai patvirtinti, kad mūsų visų mamos yra dažnai išbandomos. Tie išbandymai skiriasi priklausomai nuo vaiko, nuo situacijos ir bandomas tas tėvų herojaus aspektas tas yra bandomas ir išbandomas. Bet klausimas iš vaiko perspektyvos. Ar jūsų vaikas kažką, kaip jūs pateikėt tą informaciją? Ar jūs iš viso nepateikėt, kad kažkas tai su tavimi, kažkas sako, kad su tavimi yra negerai? Ar jis suprato, ar jis dabar supranta, kad yra kažkoks, buvo mestas kažkoks įtarimas? Su juo tuo kalbu, buvo vaikui paaiškinta, kad buvo kaip aš sakau, nelabai geri daktarai, aš taip ir sakau jam, bet sakau, kad yra tikrai gerų žmonių ir reikia tiesiog ieškoti atsakymą. Taip aš jam tai sakiau, nedažnai, ne nuolat, bet kai jis matydavo mane verkiančią ir jis ateidavo ir klaustavo, mama, kodėl verki, tai aš tą jam tikrai sakydavau. Dabar turiu tą problemą, galbūt, žinot, egzistuoja tokios super mamytės, nenoriu ją būti, bet vadinu savo vaiką geriausiu, išskirtiniu, mylimiausiu, didžiausiu šaunuoliu. Nes kai išgyvename tą ir aš prisipažįstu, aš patikėjau, kad jis nesimokys mokykloje, kad jis nesukur šeimos. Dabar vadinu save laimingiausia mama. Taip. Nežinau, ar čia
ar aš išdrįščiau pasakyti, bet greičiausiai, kad išdrįščiau, kad tai yra savotiška kova. Ir mano klausimas būtų, ar jaučiatės šioje kovoje viena. Turiuomenyje, kad turime įvairiausių situacijų, su kuriamis susiduria tėvai ir jų vaikai, įvairiausios lygos, įvairiausios situacijos. Dažniausiai tėvai arba kiti asmenys bando ieškoti panašių pavyzdžių ir ieškoti to bendražygio, ar ne tai, kad bendražygio, bet kažkokios tai patirties, gerosios ar blogosios patirties. Ar šioje kovoje jūs viena, ar tai yra labai opi situacija Lietuvoje? Pasakysiu, opi situacija, baisi situacija. Sutikau per tuos 4 mėnesius vien 3 mamas, kurios buvo pasakiusios, kad mes atėjome pasitikrinti, atėjome gauti kažkokios pagalbos, o išėjome su kažkokiais, su kažkokiomis baisiamis prognozėmis. Ir tos mamos, jos nutraukė tą vadinamą gydymą, tas konsultacijas. Deja, aš patikėjau daktarais ir lankiausi toliau. Kuo save labai kaltinau, dėl ko prasidėjo ta baisi, gili depresija. Tos mamos tiesiog pasakė, mes daugiau pas jūs neteisime ir vaikas užaugo ir jis nebuvo nei autistas, nei invalidas, mokosi puikiai. Per jau praėjo 2 metai, apie 10 žmonių tikrai aš esu sutikusi iš viso pasaulio, ne tik iš Lietuvos, bet jeigu kalbame apie Lietuvą, tai 5 mamos yra pažįstamos. 5 šeimos, kurių šeimoje galimai auga pagal daktarus raidos centro autistas, kuris vėliau praėjus porai mėnesių arba metams arba ilgiau normalus tampa vaikas. Išauga. Turime klausimą iš žiūrovų. Per kiek laiko jūs pati pastebėjote vaiko pasikeitimus, kai pradėjote dirbti namuose? Mes pradėjome lankytis pas logopedą. Mes gavome diagnozę, po mėnesio nuėjome pas logopedą ir po mėnesio vaikas pradėjo kalbėti frazėmis. Jeigu jis kalbėjo, anksčiau prašydavo pieno, kaip sakydavo, mama, ką? Mama malaka, po 5 pamokų jis pasakė, mama kačių maka. Ir čia buvo lygiai mėnesis, kai atlankėme logopedą. Lygiai 5 užsiėmimai ir jis pasikeitė. Ir tada pradėjo aukti. Tada pradėjom dainuoti daineles, tą pačią savaitę jis išmoko eilėraštį ir iki šiol jis yra dainininkas, jis yra šachmatistas, jis yra šokėjas. Ir kaip matėte, dailininkas. Sakykit, kadangi jūs dirbate, jūs esate pedagogė. Taip. Kokio dalyko pedagogė? Rusų kalbos. Rusų kalbos. Ar mokykloje, arba šiaip ugdymo įstaigose esate susitikusi su vaiku arba mokiniu, kuris galimai, arba kaip jūsų sūnaus atveju buvo įtariamas sergant kažkokia liga, bet nepasiteisinus, o gal net ir turint tas problemas, buvote susidūrusi mokykloje? Taip, esu susidūrusi. Analogiška situacija, vaikas turi spec poreikius pagal dokumentus ir kai sužinojau, kad jis turi spec poreikius, aš nustebau. Net ne vienas vaikas ir ne vienoje klasėje ir aš klausiu, tai juk jis dirba su manimi lygiai taip pat gerai ir taip pat aktyviai, kaip kiti klasiokai. Ir aš kaip pedagogė, aš turiu paruošti spec poreikių programą, bet ir tam kyla klausimas, ką man jam rašyti ir ką man jį išskirti, jeigu jis yra gabus, smalsus, protingas ir aktyvus pamokoje. Tai čia klausimas jau tėvams turbūt. Ar jie tiki? Bet vis dėlto jūs taikot pagal tą specialią programą tokio tipo mokiniams? Žinoma, aš privalau taikyti spec programą, bet tai yra ne ypatingai kažkokios palengvintos užduotis. Galbūt prieinu ir paaiškinu truputį daugiau arba paaiškinu asmeniškai, bet kažkokio ypatingo palengvinimo. Žinoma, yra ir tų mokinių, kuriems reikia pagalbos tikrai, bet sutinku ir tų, kurie yra lygus savo klasiokams.
turėtume klausimų iš žiūrovų. Sveiki, ar jūs supažindino gydytojai su vaiko raidos galimybėmis ateityje ir taip pat ar vaikas lanko darželį? Taip, vaikas lanko darželį. Ar supažindino, buvo prognozuojama, kad mano vaikas turės eiti į spec poreikių darželį ir lankyti spec mokyklą. Buvo prognozuojama, kad jis negalės mokytis su normaliais vaikais, su normotipiniais vaikais. Tokias buvo prognozės. Iš tikrųjų, ne tiek klausimų, kadangi situacija labai išskirtinė, bet galiu apibendrinant pasakyti, kad plūstelio pas mūsų sistemoje ne tiek kiek klausimų kažkokių, bet padėkų. Padėkų už tokį motinystės pavyzdį. Be abejo, linkėjimai ir stiprybės palinkėjimai. Dar vienas pastebėjimas, bet jį pasiliksime vėliau. Apibendrinant, kokią žinutę, kokį pranešimą siūstumėt ne tik tėvams, bet šiaip, kadangi kalbame apie švietimo sistemą, apie mokyklas šioje parodoje, kokią žinutę siūstumėte visiems asmenims, tėvams, pedagogams, mokyklų vadovams, būtent šią temą, kokia yra esminė pagrindinė žinutė nuo jūsų? Mano žinutė būtų tokia, nenuleisti rankų ir netgi jeigu apie jūsų vaiką kalba kaip apie beviltišką asmenybę, apie gilų invalidą, nenuleisti rankų ir daryti, dirbti su juo, dirbti su savimi. O dar vienas aspektas, žinoma, norėčiau padėkoti visiems daktarams, kurie padėjo susitvarkyti man su mano jausmais, susitvarkyti su dokumentais ir pasakyti noriu, kad kiekvienas žmogus, jis nėra mašina. Vaiko negalima vertinti ir statyti į tokias stiprias ir griežtas ribas. Kiekvienas vaikas turi teisę į kažkokį žingsnį į kairę, į dešinę, į priekį, atgal. Ir vertinant vaiką 2 metų, negalima sakyti atsisėsk ir daryk būtent taip ir ne kaip kitaip. Nes jeigu vaikas truputį jautresnis, gauname, ką gauname. Vaikas apsiverkia ir iš karto rašome, kad jis yra neadekvataus elgesio asmuo. Dar kartą dėkoju, Margarita, už jūsų drąsą, už jūsų pranešimą ir prisidedu prie daugumos lankytojų, linkėdamas sėkmės jums ir dar didžiausios ir didesnės sėkmės jūsų sūnui ateityje. Ačiū labai.